Bariūnų žemės ūkio bendrovė daugialypė. Čia laikomos melžiamos karvės, kiaulės, perdirbamas pienas, gaminami jo produktai, yra daug dirbamos žemės. Kad išbalansuotų nenuspėjamoje žemės ūkio produktų rinkoje, bendrovė nevengia išbandyti naujoves. Per 300 melžiamų karvių, kiaulės, daugiau kaip 2000 hektarų dirbamo žemės. Bariūnuose daug sėjama grūdinių, ankštinių augalų, rapsų, prižiūrimos pievos. Didelė augalininkystės dalis skirta pašarui. Auginami miežiai kukurūzai, kuriuos brandina ilgiau, kad būtų grūdų ir jais praturtintų silosą galvijams. Bendrovės vadovas Antanas Rauckis pasakojo, kad gyvuliai šiais laikais neduoda pelno, tik tiek, kad žiemą netenka nuobodžiauti, darbo visi turi. O bendrovės pajamos atskiriais metais skiriasi net keliais milijonais litų. Jei sėkmingais metais būna 12 milijonų litų pajamų, tai prastais 8 milijonai. Skirtumas didžiulis. Bariūnuose yra ne tik melžiamų karvių, auginamos kiaulės, yra pieno perdirbimo cechas, dirba 150 žmonių, todėl labai didelę dalį pajamų tenka skirti mokesčiams. Kaštai gyvulių išlaikymo, žmonių sąnaudos, darbo užmokesčio, energetikos, degalų yra nepaprastai išaugę ir mums konkuruoti su tais, kurie neturi gyvulių, yra labai sunku. Labai sunku. Pašarai neatpigo. Brango rapsai, brango ir jų įspaudos, ir rupiniai. Brango degalai, brango ir mums jie. Mums niekada neužtenka degalų, tarp kitko, tų vadinamų be akcizinių. Iki naujųjų metų mes baigėm. Toliau viską reikia pirkti nežymėtą dizeliną. Aš nekalbu, specialistai pas mane niekada nevažinėjo tokiais. Nei pervežimui mes nenaudojame. Mes naudojame tik tai žemės ūkį, tai mums niekaip neužtenka tų limitų, kurie yra numatyti. Norėdami palengvinti gyvulininkystėje dirbantiems žmonėms darbą, bariniečiai išbandė priemonę, padedančią greičiau išplauti ir sutvarkyti tvartus, kuriuose per žiemą susikaupė nešvarumų. Anksčiau plaudavo tvartus vandeniu, tekdavo ilgai mirkyti, gramdyti sienas, gardus, tačiau mėšlas sunkiai nusiplaudavo, reikėdavo daug laiko. Anksčiau mirkydavom vandeniu, o dabar naudojom tą Gyulimax. Išvarėm karves ir sumirkėm tą mėšlą su 5% tirpalų. Susipylė jie tą kiekį, nusistatė keršerį, kad tiek vandens būtų, ant tos, kad ta koncentracija išeitų ir išplovė, sumirkė. Jau paskui palaikėm ir po to išplovė su vandeniu. Ir kaip pasikeitė pats tvartas po to, kai išplovėte? Aišku, jis buvo įsivaizduotas. Nu, kaip pažiamos. Tas sukietėjęs mėšlas išsiplovė geriau. Kiek kartų plovėte? Užteko vieną kartą? Ne, plovėm dar vieną kartą. Po savaitės išplovėm dar kartą. Mhm. Tuo pačiu, tokiu pat kiekiu tirpalo išplovėm dar kartą. Ir dabar jau iki tol, kol karvės grįžt, vartas nieko jam daryti nereiks. Nu, dar biškį šaumus pabalins, pagražins, kad gražesnė vieta būtų. Ir tada atsivarysim karvės. Mhm. O tas pats poveikis, kad vartas švaresnis, tai taip. O gal dar kokiu nors pasikeitimu? Buvo. Nu, iš karto jautis ir kvapas to tirpalo, bet dabar tai aš nežinau, susilyginu, nes vienoje pusėje stovė karvės jau, kad nestovėtų karvės galbūt kitaip. Papildomos priemonės tvartams plauti ne tik palengvina ir pagreitina darbą. Pirmiausia, mes turim išsiplauti tvartą, jį dezinfekuoti, nes kuo mažiau nesuirusių augalinių dalių, tuo daugiau musių, tuo daugiau ligų, tuo blogesnis kvapas, smarvė visą kitą. Kaip tai įtakoja toliau mėšlo kokybė, nes patekęs į mėšlą, į srutas, į lagūnas, lagūnose skaido vėlgi nesuirusias dalis, reiškia, nebesusidaro pluta. Visa srutos tampa homogeniškos, jos vienalytės. Tai yra tik tai pliusai, plius, kas yra svarbiausia, fiksuojamas azotas. Azoto emisija į orą, teršimas oro sustabdomas. Jūs gaunate gerą mėšlą arba geras srutas laistymui, jos nebedegina pievų, nedegina augalų, išsaugomas azotas. Sveika ferma, geras kvapas, švarus tvartas. Visiems, kas turi ūkiuose gyvulių, viena iš skaudžiausių temų yra tiesioginių išmokų moduliacija. Neišimtis ir Bariūnų žemės ūkio bendrovė, jau patyrusi, kaip skaudžiai naujoji sistema kerta per gyvulininkystės ūkių piniginę. Mums jau atsiliepė, mes, žinot, vieną gražią dieną, nu, pasakyti, kad šokas, tai taip yra labai švelniai pasakyti. Bet mes matomai įpratę esam prie to, kad tikrai, jeigu vyriausybė pasakė, kad bus taip, tu nesi tikras, kad tikrai tai bus. Vot jeigu ką pažadėjo blogai, tai šitą tikrai ištiesės.
Mums labai skaudžiai atsiliepė, mes netekom arti 200 tūkstančių litų, mes praktiškai už kvotinį pieną mums tėra paskaičiuota iš 137 tūkstančių, kurios mes turėjom gauti, mes gausim dar tik tai gal 7 tūkstančius ir tai, sako, jūs labai daug gavot. Kadangi į pieno kvotinį, už išmokas už kvotinį pieną numoduliavo, aš nežinau, kodėl tai buvo žaidžiama pas mus, kodėl tai buvo manipuliuojama visokiais suvažiavimais, visokiais pasitarimais, vykdysim, nevykdysim Briuselio direktyvą. Prie ko čia Briuselis? Tai yra nacionalinis biudžetas. Jeigu nesurenka, neturi pinigų, tai ir nemoka. Mes puikiai suprantam, bet nereikia apgaudinėti ir žadėti atgaivinti galvijininkystę ir gyvulininkystę. Su tokia parama niekas jos neatgaivins. Mūsų regione, mano konkrečiai darbovietė, yra žmogus pardavęs vieną karvę, jisai gavo, tai yra vieną buliuką pardavė tuo laikotarpiu, gavo 600 litų, mes pardavėm 83, gavom 715 litų. Tai čia tas vienodinimas, ko gero, aš taip suprantu. Pavasaris liūdnas mintis apie gyvulininkystę pastumėjo šalin. Staigus atšilimas privertė visą laiką ir jėgas skirti žieminių pasėliams ir kitiems pavasario darbams. Barviniečiai, kaip ir visi, ko gero, ilgai labai laukė pavasarį, bet jo matyt taip ir nebuvo. Dabar mes laikom, kad tai jau yra kaip ir vasara. Ir per žiemojimą pamatėm tik pačiom paskutiniam balandžio dienom, nes praktiškai viskas buvo po sniegu, kad ir nedideliu, bet po sniegu, ir nerimo mes turėjom daug. Nes jeigu pernai kovą pradėjom pabaigoje, jau žinojom, kas yra šimet, mes pradėjom gegužės pirmą dieną. Tai atsilieps pasėlių tolesniai būkliai, derlingumui. Be to, reikėjo visus pavasario darbus, žemkenčių trešimą, pavasario sėją, atlikti per labai trumpą laiką. Tačiau neskaičiuodami darbo valandų, bendrovės darbuotojai viską suspėjo padaryti. Gegužės 10 dieną sėja jau buvo baigta, žemkenčiai patrešti. Atrankinio būdo netaikėm, nes iš tikrųjų masyvai yra dideli. Važiavom ten, kur galime važiuoti. Trys sėjamosios, tai yra pakankamai dideli pajėgumai. Turim labai daug žemės dirbimo agregatų. Mes esam du projektus įgyvendinę žemės ūkio valdų modernizavimui. Tai yra praktiškai 8 milijonai litų. Reikia įsivaizduoti, kad mums netrūko nieko. Gal tik tai naktis buvo per tamsios. O šiaip nedarom tokių, mes iš tikrųjų nei naktinių darbų, nei pamainų. Žmonės dirba ilgai, kiek jie gali, tiek jie tempia. Mes nenorim pažydinėti nei įstatymų, bet norim, kad viskas vyktų saugiai. Tai praktiškai mes šiandien, tai yra 10 gegužės, mes grūdinės kultūras būsim pasėję. Tai bus apie 850 hektarų, neskaitant žolių, kurios pasėjom, ir pradėti yra kukurūzai dar sėti. Rapsai po žiemos atrodė prastokiai, buvo išsekę, trūko drėgmės. Tačiau atidžiai įvertinus pasėlį ir jį anksčiau patrešus, atsigavo. Atgaivinus, papurškus gaivinamaisiais tirpalais. Toliau, ką reikėtų stebėti, kokios būtų rekomendacijos ir prognozijos stebėsenos ir priežiūros? Šitam pasėlį yra jau panaudotas augimo reguliatorius ir mes jį vadinam ne tik, kad žemint pasėlį, bet iš tikrųjų prilaikyti pagrindinį stiebą. Nes kad šalutiniai stiebai spėtų išsiauginti šaknis, jeigu nebus dantų, nebus ir gyvybės šitoj vietoj. Žiūrim dabar ir herbicidus, mes nuvėlinom tą purškimą. Pikžolės po truputį augo, bet lietus duos antrą bangą. Tikrai dideliai daly pasėlių daug laisvos vietos. Ten yra sėklytės, yra maži daigiukai. Pirmiausias darbas bariniečiams ir kitiems žemdirbiams dabar būtų iškart susiklošius palankioms sąlygoms išpurkšti herbicidus. O tada prasidės labai intensyvus augimas. Pradės augalų šaknis naudoti jau jiem atiduotas maisto medžiagas. Tai aš tikrai spėju ir manau, kad tai bus. Didžiulis bus mikroelementų trūkumas, nes kaip taisyklė jie nejuda ir nespėja judėti su naujai priaugančiom augalo dalim, tai šito atveju mums jau reikia būti pasiruošus, nes kai pasirodys trūkumas, duoti bus per vėlų. Konsultantas patarė purškiant žieminių pasėlius mikroelementais atsižvelgti į dirvos rūgštingumą. Kaip žinia, joniškai neutralus ir link šarminio, tai labai svarbus yra manganas. Ir mūsų rekomendacijoje manganas yra helatizuotas, kaip metalas, kad būtų saugus naudoti ir būtų galima atiduoti didelę normą, nes jeigu produkto kilograme yra 130 gramų grino mangano, nei sulfato, nei oksido,
tai yra tikrai didžiulė koncentracija, bet augalui tai yra mirtinai reikalinga. Nes po to vėliavinis lapas pasirodė su dėmėm, chlorozės, nebus ten tose vietose chlorofilo, automatiškai apmiršta audiniai, pasirodo kviečių dryžlygė. Rapsai dabar labai stipriai auga, tačiau jiems kenkia didelis skirtumas tarp dienos ir nakties oro temperatūrų. Dieną jie galingomis šaknėmis geria vandenį, jo sukaupia stiebe, o naktį stipriai atvėsus, vanduo plečiasi ir ima trukinėti stiebas. Tai didina rapsų lygų riziką. Tai mūsų rekomendacija nenaudoti dar fungicidų, aišku, bet nuo tų visų patogenų apsisaugoti sulfatais, vat magnio sulfatų, magnio super, ir paduoti, sakykime, didesnės koncentracijas, kad būtų fitoncidinis siros poveikis, kad apsisaugoti nuo šitų patogenų. Jau nekalbu apie borą, nekalbu apie mikroelementus, taip pat manganas rapsui, nes jis čia už keliuko auga, viskas tas pats, laukas beveik toks pat. Na ir mes stebėsim dabar tolimesnę situaciją, jeigu bus drėgnesni orai, prasidės rapso žydėjimas, rekomenduosim fungicidus, nes sklerotinė arba baltasis puvinys jisai ateis. Kasmet pasėliuose kartojasi tos pačios lygos, užplūsta tie patys kenkėjai, auga tos pačios pikdžolės, todėl agronomai patarė visus privalomus darbus atlikti laiku, patręšti, nupurkšti pesticidais, kad visų šių blogybių būtų kuo mažiau. Шакни.